Labas rytas visiems, iš tikrai smagu čia būti su jumis. Senai nebuvo, jau porą metų, metai su pusė dabar. Ir dėkoju Dievui, kad turi progą čia būti šiandien su jumis. Saulė šviečia, sniegas yra, bet Dievas irgi yra. Ir jis siuntė mums ir saulę, ir sniegas, ir šaltas oras, ir geras oras. Jis siuntė mums visokiai palaimėjais. Ir kartais jis siuntė mums tie dalykai, kur mes galvoju, yra sunkumų. Bet iš tikrųjų, visas iš Dievas yra geras. Jeigu mes sustosim minutoje, galvosim, Dievas yra geras, ar ne? Mes jau buvom klausę šiandien, ar Dievas yra? Sakom, taip. Bet klausimas yra, ar Dievas yra geras? Nu, kai kurių nesu doktoras sausų šiek tiek sakė, amen. Kitiems dar galvoju, palauk. Ar iš tikrųjų, ar Dievas yra geras? O geras, nekada negalvoju apie tą klausimas. Pagalvokit dabar, ar Dievas yra geras ar ne? Ar Dievas yra geras visada? Ar Dievas gali sustoti būti geras? Ar yra įmanoma, kad Dievas gali būti geras? Aš siūlau, kad ne. Dievas yra geras visada. Mes kartais galvojame, kad Dievas yra geras, kai mes matome vaivorykštę. Kai mes matome naują kūdikį, kai mes matome kažkokį gerą dalykį, kai mes patyrėm kažkokį palaiminimą, mes sakom, o, amen, Dievas yra geras. Mes buvome gerą koncertą, arba gėdėjom gerą pamokslus, ar turėjom kažkokį palaiminimą. Ir kai mums gerai, tada mes sakom, kad Dievas yra geras. Panašiai, kai močiutė davai mažą brinuką į saldainį, tada močiutė yra geras. O kai močiutė riekė arba pasiėmė pagal ausų, močiutė nebe geras. Mes kartais taip pat elgėsim su Dievu. Mes sakom, ačiū tau Dievui, kad tu esi geras, būtent tada, kai jis davė mums palaiminimus. Kai duoda galimybę sustoti akademiją, arba koledžiai. Ar kai duoda mums amžinį gyvenimą. Kai jis duoda mums žmoną, arba vaikis, arba duoda darbas, arba mašiną. Mes atėjom, o Dievas, būtent tada Dievas buvo geras. Nu gerai. Ar Dievas sustoja būti geras? Aš jau, kad Dievas yra geras visada. Kai duoda šiltą orą, jis yra geras. Kai duoda lietus, jis yra geras. Kai duoda ir šiltą orą, jis vis dar geras. Kai jis duoda mums darbas, jis yra geras. Matote, Dievas yra geras ne dėl to, kad jis mums palaimina. Jis yra geras, nes jis yra Dievas. Ir kai mes turim darbas, mes turim džiaugti ir dėkoti Dievas, kad jis yra geras. Ok, mes praradom tą darbus, arba jis pasimė tą darbus, jis dar geras. Kai mes turime mūsų sveikatą, Dievas yra geras. O kai tas sveikatas nebėra, Dievas dar yra geras. Kai mes turime tobulą santykį, tobulą šeimą, Dievas yra geras. O kai yra suskaldom tą šeimą, kai yra sunkumą, Dievas dar yra geras. Jo gerumą nesvarsime pagal mūsų palaiminimais. Kai mes turime visi sveiki ir visi gerai, Dievas yra geras. O net jį šiandien, ir Kanapeckių šeima, jie žino, kad Dievas dar geras. Nors ateičių nebėra šią žemėje, jie visi žino, kad Dievas dar geras. Nes dabar jis yra vienintelis, kuris palaikys jiems per šitą sunkumą. Mums reikia suprasti, ar Dievas duoti palaiminimas, gerai, jis geras. Bet kartais Dievas irgi yra vartai mums. Ir pagal patį Lukio knygą mes žinom, kad tėvams, kuris myli savo vaikai, irgi ir duos rykštę apie vartus. O jeigu mūsų dangiškas tėvas yra tobulas, ir tobulai myli, tada jis irgi turėtų mums vartumą laiks į laiką, kai mes nedarom tai, kaip turėtum. Siūlau jums mąstyti, kad Dievas yra geras. Visada. Dievas yra geras. Jeigu mes, kaip krikščionims, tikintiesiems, kuris sakė, kad mes esame Dievo vaikai, mes tikime Jo, jeigu mes tikrai supras, kad Dievas yra geras visada, aš siūlau, kad mūsų vaizdas būtų kitokio. Nes mes gyvename kaip pasaulio. Mes ginčiame kaip pasaulio. Mes esame nepatenkintis kaip pasaulio. O, kaip blogus metas. O, kaip šaltas. O, kaip mūsų vadovams negeras. O, kaip mūsų
politikais ne taip. O kiek mūsų miestui, ne tas, ir tas, ir tas. Mes sakome, kad mes turim Dievą. Mes sakome, o ateik pas Dievą, jis apšvies tavo gyvenimą turės prasme, jis visas tau bus kitaip, tu turės amžiną gyvenimą, o mes gyvename link tai, kad Dievas negeras. Mūsų vaizdas rodo kitaip negu mūsų žodžiais. Siūlau jums mąstyti šiandien, šį savaitę. Ar tikrai Dievas yra geras? Ir kodėl? Ir tada pradėk gyventi pagal tą mąstymus, kad iš tikrųjų Dievas yra geras. Mes visi gerai pažįstam, čia tik viena pavyzdė, mes visi gerai pažįstam Kanapeckio šeimą. Tiems iš Kėdainių, tiems iš Kelno irgi gerai pažįstam visą šeimą. Šiandien taip. Anksčiau vėliau kiekvienas žmogus tą šeimą verks. Bet taip pat šiandien, kiekvienas žmogus tą šeimą ir kažkada turės šipšiną. Nes jie žino, kad Dievas yra geras. Ir gal tie šeimų narų aplink nesupras, kaip Darius, kaip Arūnas, gali turėti šipšiną. Bet jie žino, kad Dievas yra geras. Ir čia būtent tai yra ta proga naudoti, kad liudyti, kad Dievas yra geras. Kaip tu gali šipsuoti, kaip rado darbus? Kaip gali šipsuoti, kai turi vežys? Kaip gali šipsuoti, kai tas ir tas ir tas? Nu, dėl to, kad Dievas yra geras. Ir šie pasaulyje negeras. Žmonėms ne visada yra geras. Bet Dievas visada yra geras. Siūlau jums tai tikrai priimti kaip tiesos ir laikykite, tai pakeis jūsų gyvenimą, tai pakeis jūsų mąstymą, tai pakeis jūsų mūdymą. Ir taip pat tai pakeis jūsų vaizdą. Jūsų vaizdas bus laimingesnis, daugiau šypsosi. Ir tik noriu pasakyti, jeigu jūs čia stojate, kur aš dabar stoju, ir žiūrėjau jūsų vaizdą, noriu pasakyti jums, jums reikia suprasti, kad Dievas yra geras. Kitaip sakant, šypsokit dabar, gerai? Prašysiu, kad jūs atsiversite jūsų Bibliją, Luko Evangeliją. Evangelija pagal Luko 5 skyrių. Šiandien mes skaitysime kelių eilučių ir mes žiūrėsime Dievo žodžius tiesiai tiek, kaip yra parašyta. Aš pasistengsiu, kiek įmanoma labiau šiandien, jokių filosofiją, jokių papildomų minčių. Noriu, kad mes matysime, žvelgsim tiksliai tai, kas yra parašyta Biblija ir pastebėti, kas ten yra parašyta. Kartais mūsų įprotis ir imti kažkokį ištraukę, padėsime skaityti tą ištraukę ir, o, aš šitą žinau, ir mes labai greitai perėjame. Mūsų smegenys išjungia ant laisvą bėgį, mes mąstame apie darbą, apie kas bus šiandien per pietus, ir mes nepastebėjome iš tikrųjų, kas ten yra parašyta. Šitas yra Dievo žodis. Dievo žodis mums. Ypatingai įkvėptas, ypatingai saugo iki šiol. Čia yra žodžiais. Ne mano, ne jūsų, čia Dievo žodžiais. Nemanau, kad Dievo kalba tušiai. Nemanau, kad Dievas tik, nori belką rašyti. Jis rašė, kad mes pastebėtume, kas ten parašyta. Tai gal aš siūlau, kad kiekvienas žodis yra svarbu. Kiekviena mintis, ne tik mintis, bet kiekvienas žodis, jis ne tik, nėra Jono 3:16. Dievas pamilo pasaulį. Ne. Dievas taip pamilo pasaulį. Kiekvienas žodis yra svarbu. Skaitim dabar Luko Evangelijoje 5 skyrių nuo pat 1 minutai. Tai mes matome per šventą raštus. Kartą, kai minijos veržiasi prie jo, klausytis Dievo žodžių, jis stovėjo prie Genezareto ežero. Ir pamatė dvi valtis, stovinčias prie ežero krantą. Žvėjai buvo išlipę iš jų ir plovė tinklus. Įlipęs į vieną valtį, kurie buvo Simono, jis paprašė truputį atsistumti nuo kranto ir atsisėdęs mokė minijas iš valtis. So, čia mes matome, kas vyksta. Dabar jau turėtų būti ne tik žodžiai jūsų galvoj, bet turėtų būti, kad jūsų smegenys dabar veikia. Įsivaizduoti vaizdas, apie ką jūs ką tik matote. Mes turime Jėzus Kristus. Mes turime minijas, daug žmonių. Jis stoja ten prie ežerų ir mokina tiem žmonėms. Bet tie žmonėms buvo tiek daug, kad darė tai ir dar spaudžiai ir jis jau nebeturėjo kur stovėti. Jau traukia gal, šitiek gal, jau dabar šlapas, ką darysime. Žiūrėjimo, ten buvo dvi valtis.
stovinčią prie ežero krantų. Tie valtai buvo tušė, nebebuvusių žmonėmis viduje, nes tie žvėjai buvo išlipę iš jų ir plovė jų tinklus, tvarkė jų tinklus, ruošė kitos dienos darbus. Įlipęs į vieną valtį, kuri buvo Simono. Nu gerai, man jau nebenori būti su šlapio kojais, įlips į valtį, tada aš galiu būti šiek tiek toliau nuo žmonėms, ir tai labiau gerai jiems matyti, jie gali man geriau girdėti, ir pabaigs šitą pamoką arba kalbą. Šiek tiek atstumė nuo krantų ir atsisėdęs mokė minis iš valties. Ketvirtą eilutę, baigęs kalbėti, jis tarė Simonui. So dabar mes turime žmonėms ant krantų, taip. Mes turime vieną valties šiek tiek toliau nuo krantų, taip? Kiek žmonių dabar ta valtyje? Ta viena valtis, kiek žmonių yra tenai? Bent dviejų, taip? Bent Jėzus ir bent Simonui, taip? Nes mes matom, kad jis sėdžia į tą valtį ir paprašė truputį atsistumt. So, jis paprašė kažkam kitą atsistumt nuo krantų. Dabar mes kevirti rūtai, mes matom, kad jis pasibėgė kalbėti. Ir tarė Simonui. So, bent Simonas ir Jėzus yra kartu tą valtį. Baigti kalbėti, jis tarė Simonui. Irkitės į gilumą ir išmesite tinklus valksmui. Simonas jam atsakė, mokytoje, visą naktį vargė, mes nieko nesugavome, bet dėl tavo žodžių užmesu tinklą. Dabar noriu, kad jūs vėl pasimėtė, ką jūs skaitėte šiandien. Koks buvo įsakymė ketvirtą eilutę? Pirmas buvo irkitis, antras buvo išmeskite, bet kas išmesk? Išmes, kas ten pačyta? Tinklus. Čia daugiškite, bet vieniškite? Daugiškite. Gerai. Penktą eilutę mes matome Simono atsiliepimą. Šiek tiek skundžiasi, šiek tiek nenoru, bet nu, gerai, vien dėl to, kad tu prašai, darysim kompromisai. Penktą eilutę. Bet dėl tavo žodžių užmesu, koks ta kitas žodis? Tinkla. Tinkla. Čia vieniškai ta. Ar jis teisingai iki galo paklauso dievo žodžių? Dievas savai mes tavo tinklus. Jis metė vieną tinklą. O čia jūs dabar labai smulkiai žiūri. Dievas labai ypatingai rašė ir be klaidų davė mums šitą istoriją, kad mes tai išmoktum iš Petrus klaidų. Ir vienas dalykas išmokti iš savo pačių klaidų. Nu, pats gavo skausmą, pats išmoko iš savo klaidų. Čia yra protingai žmogus. Mes esame nelabai protingai, jeigu mes nemokime iš mūsų pačių klaidų. Bet aš siūlau, kad išmintingai žmogus yra tas, kuris moka iš kitam žmogų klaidų. Jeigu aš matau, kad Evaldas bandė sudažyti sienas su savo galva, tai jam tai skauda, o jeigu aš neišmokau iš to ir bandė pats daryti, galvom, kad mano galva kitesis negau jo, ir paskui man skauda, nu, protikinkai aš supratau, kad aš pats negaliu, bet būtų išmintingai, jeigu aš moku, kad jeigu jis negali, aš irgi negaliu. Petras reikėjo išmokti pamoką tą dieną. Jam reikėjo išmokti paklauslumus. Dievas sakė, ką daryti, o Petras tik pusatį padarė. Biblija parašyta, kad mes turime paklūsti visi Dievo žodis, visi Dievo mokymai. O dažniausiai mes bandome išrinkti, ko mes norime daryti. Nu, aš nenoriu visą daryti, bet aš noriu turėti gerą finansinę padėtis, gerą finansinę situaciją, tada aš paklūsiu Dievo žodžiu apie kas yra parašyti dėl finansais. Bet nepamuslauk man apie tą reikalą gyventi šventai. O kiti nori turėti gerą santykį su žmona. Nu, tada aš padarysiu, kaip prašyti dėl tą mano santykį, bet nesakyk man nieko apie skelbę evangeliją. Nu, aš išrinksiu tai, ką aš noriu. Panašiai, kad eina prie bendras felčių stalas, nu, aš ir to, ir to, ir aš šitą pargausiu. Visi kiti nenoriu. Siūlau jums, čia nėra felčių stalas. Čia yra Dievo žodis. Mums sakės, viskas imkite. Viskas daryti. Nes Dievas taip sakė. Skaitim toliau. Šeštą eilutę. Tai padarė. O kas yra ta tai? Metant vieną tinklą
Tai padarė, jie užgriebė didelį daugybį žuvų, kad net jų tinklas pradėjo trukinėti. Man labai patinka, kaip Dievas rašė visus istorijus. Ne tik šiaip davė mums šiek tiek informaciją, ne tik, o, pagavo daug žuvų. Ne, paskaitykite, ką svaržyti. Užgriebė didelį daugybę žuvų. Ne tik didelį žuvų, bet ir ne tik daug žuvų. Galbūt ir daug žuvų tokį dydžių. Bet čia didelį ir daug. Didelį daugybį žuvų, kad net jų tinklas pradėjo trukinėti. Dabar mes matome, kad tikrai didelį žuvų, daug žuvų, tiek daug, kad tinklai nebuvo pakankamai stipriai laikyti tiek daug žuvų. O čia dabar yra šiek tiek aiškiau. Skaitant toliau. Jie pamojo savo bendrininkams, buvusiems kitoje valtyje, aplaukti į pagalbą. Tiek plaukė ir pripildė gerai dabar. Petras turi tiek daug, sakė, o, man reikės pagalbos. Šitą tinklą pradėjo trukiniai, pradėjo plyst, ką darysime? Per kur jis prašė pagalbos? Per savo bendrininkams. Kur, atsimė, buvo dvi valtys, taip? Vienas bar jau yra bendrinyje su Simonas ir Petrui. Simonas Jėzų ir daug Simonos darbuotoje, bendra jūrininkai, bendra savo komandai. O kai jam buvo per daug darbas, per daug žuvų, tada jis prašė kitą valtis ateitų su daugiau darbuotojų bendrininkams, buvusiems kitoje valtyje, ar plaukti į pagalbą. Gerai. Tie plaukiai ir papildė žuvų abi valtis, kad jos beveik skendo. Tai matydimams, Simonas Petras puolė Jėzų po kojų, sakydimams, pasitrauk nuo manęs, viešpatie, nes aš nusidėlėjęs. Mat, jie ir visus draugus apėmė nuostabų dėl to valksmų žuvų, kuris jie sugavo. Taip pat Zebidėjus sūnus Jokūbų ir Joną, kurie buvo Petro bendri. O Jėzus tarė Simonui, nebijok, nebijok, nuo šiol žmonės žvejosi. Petras tą dieną gavė labai įdomų pamoką. Petras visą naktį žvejojo. Petras padarė savo darbus, savo būdais ir gavo savo rezultatais. Žmogiškas darbas, žmogiškas būdais, kas žmogiškas rezultatais. Kartais bus nulis, kartais bus kai kurių žuvų savo tinklį. Bet Dievas turėjo didesnis planas Petro gyvenimą. Dievas nenorėjo, kad Petras tik šiaip savo gyventi dėl Petras. Dievas norėjo, kad Petras gyventi dėl Dievų. Dievas buvo pasiruošęs pašaukti Petras į tarnystę. Dievas turėjo didesnis planais, didesnis veiksmais Petrus gyvenimą, bet jam reikėjo, kad Petrus išmokti vieną labai svarbų dalykų. Nesvarbu, ką tu darys. Arba savo darbų, arba Dievo darbų, darykite Dievo būdais. Ir tada nesvarbu, kas bus rezultatais, mes būsim garantuotis, kad tai bus Dievo rezultatais. Pavyzdžiui, kaip matematikos formulė. Turime žmogus, per žmogus būdimas, žmogus rezultatais. Kaip 2 plus 2, gauna 5, taip? 4, aš prašau, 4, gerai. Noriu pasitikinti, kad jūs nemiegi, gerai? 2 plus 2 yra 4. Mes turime žmogus darbas, žmogus būdais, žmogus rezultatais. Jeigu mes pakeisime, paliksime tą patį žmogus, bet darysime tai Dievos būdais, tada mes gausime Dievo rezultatais. O čia, kad Petras tokėjo išmok, Petras visą naktį žvejoja savo būdais, gavo kiek žuvų? Nu. Ne vienas, nieko. Nieko. Ne vienas mažukis. Bet kai jis padarė to pačiu darbės Dievo būdais, jis gavo Dievo rezultatais. Ir dėl to, kai Petras tai išmoko, tada Dievas sakė, a, dabar tu išmoko, dabar nebebijokė. Nes nuo šio, tu būsi, kai jis būsi, žmonos žvejosi. Bet kad Petras tai darytų, Petras reikėjo išmokti porą dalykų. Labai greitai mes žiūrėsime, ką Petras išmoko tą dieną, bet ką Petras reikėjo turėti, kad pagaut tie žuvus. Pirmą dalykį, matome skyrių pradžioje.
Įlipis į antrą liūtę. Žvėjėjai buvo išlipę iš jų ir plovai tinklus. Įsivaizduokite dabar, kokie valtis patys turėjo. Teko būti Jūtkrantui. Tenai yra keilių, nu, kartais dar naudojantį, kartais kaip paminklai ir tokie senoviškis medinų valčių. Maždaug ūgis kaip šitą kamerų plotis, maždaug ta valtis yra panašiai plotis kaip, nu, kaip seniai čianai. Aš savo galvoj įsivaizduoju panašiai valtis pas Petrą. Tokie didžių valtis su tokie didžių tinklų neįmanoma vienam žmogui naudoti. Reikia daugiau negu vieną žmogų. Reikia komandų. Reikia ir Petrus, gal jis vairuos, ir kitas, kuris gal pakels būrį arba irks, kitas reikės mes tinklų. Reikia bendradarbiavimo. Vienam žmogui negali daryti tokį darbus. Nebent nori pagauti tik po vieną žuvis. Petras, kitaip sakant, turėjo komandas. Petras nedarė tą darbą vieną. Žiūrint per visą Bibliją, mes matom, kad Jėzus Kristus irgi nuo pats pradžios savo tarnystę išrinko savo komandą. Tada jis dalino tą komandą ir siuntė jiems eiti visur pamokslauti. Ne po vieną, bet kaip komandas. Kai apaštalas Paulus turėjo savo tarnystės, be kur jis nebūtų, apaštalas Paulus buvo su komandas. Mes matome, kad Dievas statė tokį tvarkos, tokį pasūlymą, darykite kaip komandas. Ir mes žiūrim šitą dalyką, Petras turėjo savo komandą. Ir ta komanda dirbo su vienybė. Nebuvo, kad, nu, duok man vairuot, nu, šiandien mano eilė vairuot. Nu, mes tinklą ten, nenori mes tinklą, tu mes tinklą. O dabar, jeigu mes kaip bežnyčiame, norim daryti ne savo darbės, bet Dievo darbą. Jeigu mes kaip bežnyčiai norim matyti Dievo rezultatais, tada ta bežnyčia reikia elgtis kaip komandas. Įsivaizduokit dabar vienas jūsų mėgstamiausius krepšinio komandai, tai būtų Lietuvos Rytas arba Žalgiris. 5 vyrai turėtų būti aikštelėje iš vieną komandą per varžybą. Dar keilių sėdžių kaip atsarginiai, kaip rezervės. Dažniausiai yra kokie 14-15 žmonių vienam komandui. Plus visi treneriai ir visi kiti. Kaip būtų, jeigu nebūtų vienybės? Nu, tok man žaisti. Ne, aš pradėsiu varžybą. Ne, aš visi 15 bandė į aikštelę to pačiu laiku. Ginčiame, mūšime, pagal tik 5 įstoja. Kiti 10 jau sėdėti. Ta 5 dabar viena kamuolys. Visi 5 vyrai negali laikyti tų pačių laikų. Reikia dalinti, reikia nuspręsti. Čia tavo darbas, čia tavo darbas. Treneris nusprendžia, kokią taktiką, kokią strategiją naudoja. Petras turėjo komandą. Čia buvo Petras valtis. Čia buvo Petras verslą. Petras turėjo tiem, kur jis turėjo savo komandai. Siūlo jums bežnyčia. Jums reikia įsivaizduoti save kaip komandas. Čia Dievo darbas nėra vienam žmogui. Čia nėra pastorius darbas. Siekti miestą. Nėra pastorius darbas gyventi teisingai. Nėra vien pastorius darbas skelbti evangeliją. Nėra vien pastorius ir vien diakono darbą. Čia kiekvienam žmogus darbas. Mes esame bendrei. Mes esame bendrininkams. Mes atome ne tik bendrauti, bet ir bendradarbiauti. Iš tikrųjų, kaip bežnyčia, jūs esate šeima. Reikia taip elgtis. Reikia gyventi teisingai, kaip šeima. Reikia visi jiems turėti savo darbus. Ir toks šeimoje, jeigu jaunas vyras, sūnus, nepatenkintas su tėvams ir išėjo iš namo, jis yra maišininkas. Jis nenori daryti tai, kas yra geriau bendro labui. Jis norėjo visus būti apie save. Vietoje būti su vienybei, jis nori būti savanaudiškai. Ar čia sūnus, dukra, vyras, žmona? Reikia suprasti, ką mes esame. Mes esame Dievo šeima, mes esame Dievo vaikai, mes esame Dievo bažnyčia, mes esame viena kūna, mes esame komandas. Būtinai turėtų būti vienybės. Nėra jokio kalbą, kai gali būti kitaip. Petras turėjo savo komandas. Antras, mes matome, kaip vietoj liūtai, Petras turėjo savo komandas. Aš prieš savo įrodymų, įsakymų, arba užduotis. Ketvirtą eilutę,
Jis tarė Simonai, irkis į gynumą ir išmesite tinklus. Ne tik, nu, edavai, važiuojam. Nu, gal nori žvejot. Jis davė jam labai konkrečių užduotis. Pirmas užduotis buvo ne tik šiek tiek toliau nuo krantas, bet irkis, ne su būru, irkis į gilumą. Konkrečiai vietą ežerį, ne čia prie krantą, į gilumą. Irkis į gilumą ir išmesite tinklus. Dviejų veiksmų. Eik ten ir daryk ką nors. Irgi gilumą. Kodėl gilumą? Nes prie krantą nėra daug žuvų. Prie krantą didelis žuvis nebūna. Didelis žuvis, didelis ežeris visada yra gilumoje. Pats centre, kur yra giliausias. Jeigu mes norime tikėti, kad mes galime skelbti evangeliją tik čianai, šitą keturių sienų, mes save apgavome. Gilumą yra čianai, ne čia. Čia yra krantą. Čia, kur mes ateinam sekmadieniais, savaitė viduje, kad atsipalaiduok, kad šitiek atsigaivintų, kad daugiau susitik vienas kitam, mes susitikime prie tiltų, prie krantų, o ten ir gilumą. Eikite į visą pasaulį. Į ne tik Jeruzalę, Judėją, Samariją ir viso pasaulio kraštais. Mes turime eiti ten, kur žuvums yra, jeigu mes norime jiems pagelbti. Bet eikite ten, neužteks. Mes eidam ten kiekvieną dieną. Kai ėmė darbų, kai ėmė parduotuvę, kai ėmė mokyklą, kai ėmė koledžą, mes kasdien gyvename gilumoje. Bet mums reikės ką nors daryti, kai mes esame tenai. Mums reikės ir išmesk mūsų tinklus. Ne vieną, bet visų. Nebandyk tik vienam žmogui, bandyk visiems, kur pažįstate. Išmeskite tinklus vauksmai. Su mes matome, kad Petras turėjo komandą, Petras turėjo įsakymą, arba įrodymą, arba užuotis. O trečia, dabar mes matysime, kad Petras bandė daryti kompromisą su Dievu. Nu, mokytojai, nu, visą naktį vargė. Žvejojo per naktį, kad nebūtų per karštį. Važiuoja per naktį, kai žuvims tapo labiau aktyvų, labai karštį klimatą. Jis teisingai darė. Petras buvo profesionalų žvejys. Jis žinojo, ką daryti. Nu, mokytojai, visą naktį vargė. Ne šiaip savo žvejoja. Vargė. Metė tinklus. Atgal. Vėl bandom. Atgal. Bandom visą ežerį, visą mūsų mėgstamiausią žvejybą vietams. Mes viskas darom taip, bet kiek mes mokime. Ir nieko negavom. Nu, kiek tu gali dar prašytis mumis? Dieve, aš jau skelbu tą žmogus į evangeliją. Aš jau ėjau ten dėl antratetai. Dieve, mes jau bandom šitą miestą. Kiek tu gali iš mumis prašyti? Panašiai, kaip Petras šnekė. Nu, bet dėl to, kad tu esi Dievas, gerai, aš dar kartą eisiu. Aš vieną pakvietimą, gal dviejų, bet nelabai daug tikėjus iš to. Suru jums prisiminti. Visi šiuo pavyzdys yra apie žvejybą. Mes galime žvejoti šiandien ir žuvis nekimba. Nes gal šiandien ta žuvis neaukina. Gal šiandien ta žuvis visas yra gerai jo gyvenime. Jam nieko nereikia. Tas blizga maslas jam netraukia jakų. Ta kirminu jam netrodo skaniai šiandien. Gal rytoj irgi jam visas bus gerai. Bet jeigu lauks pakankamą dieną, pakankamą laikų, anksčiau buvo vėliau, ta žuvis taps alkanas. Klausimas yra, ar tavo masalas bus vandenyje būtent tą laiką, kai ta žuvis bus alkanas. Mes bandome žvejoti, kai jis nealkana. O kai jis alkana, mes jau sustojame žvejoti. Faktas yra, jeigu tu pakankamai žvejos, tu pagausi žuvis. Nesvarbu, tu moko ar nemoko, anksčiau buvo vėliau, tu pagausi. Ir žiūrint šiandien, mes kalbame apie mūsų šeimų narų, mūsų draugų, mūsų bendradarbės. Gal visas jam buvo gerai vakar, turėjau darbą, pinigų, santykai, sveikatą. O šiandien, gal sveikatą priejau, gal praradau darbus, gal nebėra geri santykiai. Gal jų gyvenimą, jų šeimoje yra laidotuvės, yra mirties.
žiūrimis tada, dabar pradės iškauti kažką. Klausimas yra, ar mes jau būsime bendinyje, ar mūsų tinklas jau bus numetę į apačioj, kad pagal tą žuvis, kai yra tinklas lankis. Petras turėjo savo komandas, Petras turėjo savo užuotis, Petras bando daryti kompromisai, vietoje visą daryti, jis bando tik šiaip su. Skaitant toliau, mes matysime, kad Petras, kaip mes turime, turėti savo komandą, bežnyčią, mes turime didysis pavadimas, mūsų užduotis, mes irgi bandom daryti kompromisai, bet sūlau, jų kartu su tai kompromisai, pastebėkite, kad iš tikrųjų Petras turėjo ištvermės. Kai nieko negalvojo, jis vis tiek žvejojo visą naktį. Nes jam buvo tikslas. Ne tik, kad mes tinklų visą naktį, čia nebuvo jo tikslas. Jo tikslas buvo turėti žuvis rytoj ryte. Jam reikėjo tie žuvis parduoti turgui. Jam reikėjo tą žuvis valgyti. Jam reikėjo mokėti už savo darbuotoją. Jam reikėjo mokėti už savo valdas. Jam reikėjo mokėti už savo žmoną ir kiek savo šeimą. Jam būtų neįpirti tą žuvis. Jis turėjo didesnis tikslas negu save. O kaip mes? Ar mes gyvenime dėl save, ar mes gyvenime dėl kitų? Petras jam buvo būtinai, kai buvo jo sunku, kai jo nebegavo, nu, vis tiek švėjosi, nes man būtinai pagauti. Gerai. Ar mes esame tik krikščionams, kuris rodo savo krikščionybę, kai yra lengvas? Ir malonu tai daryti? Kai, nu, kad būtų jisai geras oras krikščionams? Arba mes neki esame krikščionams per pats sunkiausius audrą? Per pats sunkiausius dieną? Matome galų gale, Petras reikėjo daryti, Petras reikėjo bendradarbiauti. Kai Petras jau turėjo save ir savo komandą, kuris buvo visą naktį dirbant, kuris niekada nesustojo dirbti, kai niekai, kai girdėjo bent pulsavo, bent vieną tinklą metai, galų gale Petras su Petras komandai viena negalėjo visą daryti. Prašė pagalbos. Šiandien jūs matėte pagalbos atėjo. Klausimas yra, kaip mes bendradarbiausime. Žiūrėk, jie pamajo, kaip vietelių češimtai, tai padarė, jie užgrėbė didelį daugybę žuvų, kad net jų tinklas pradėjo trukinėti. Gerai, galbūt, šitą tarnystės, Kėdainiuose, yra daugiau negu tik jūs gali daryti. Daugiau negu tik jūs kartu su Evelinas gali daryti. Galbūt, nuo laiks į laiko jums reikės pagalbos. Klausimas yra, iš kur jūs prašys tą pagalbos? Kur jūs krepsite tą pagalbos? Iš pasaulio, pasaulio masmo, pasaulio metodais, arba iš bendrininkams. Koks buvo Petras profesija? Profesionalas žvejys. Kai jam reikėjo pagalbos, kam jis pakvietė? Santechnikais? Mašina maistrais? Banginystais? Kam jis pakvietė? Pakvietė daugiau žvejys. Kodėl? Nes buvo dvi valtys. Jis pakvietė kitą valtys, kur irgi turėjo savo komandą, kur irgi turi tau pačiu užduotis, kur irgi mokau visą daryti, kur irgi per visą naktį kartu žvejoja. Visus bendra. Pakvietė jų ranką, jų pakalbą, kad jie ateitų. Sūlo jums, broliams, sesėms, kai jums reikia pagalbą savo asmeninio gyvenimą, neprašykite pagalbą iš kitur, prašykite pagalbą iš jūsų bendrininkams, tarpusavę. Skambink, brolis, sesės, Kristuje. Prašyk pagalbos iš tenai. Kai bežnyčia reikia pagalbos, sūlo jums, paskambinti, pakvies jūsų bendrininkams, kitą bendruomenės, kad jie padėtų. Bet ko iš ką iš to? Žiūrėk, kas buvo. Kai Petras bando visą daryti vien savo komandai, Petras tinklą pradėjo trukinėti, taip? O kaip buvo Petras laivų, pats valtas to laiko? Prisiminkite, mes turime Jėzus, aš var judeis, atsiprašau, Jėzus, Simonai, Simono komandų, vieną valtoje. Valtas visas gerai. Plaukim, visas gerai.
metam tinklus, tinklą, šiuo metam tinklą, didelį daugybų žuvų. Padėjo tai traukt, visi vyrai, ką tu, davai, traukim, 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 o-o. Padėjo trukinį tinklą. Nu, ką darim? Vienas būdas yra, nu, traukt kuo greičiau ir gal kiek įmanome. Jeigu prarasim kiekų, nu, tai jau prarasim kiekų žuvų. Bet Petras tuo momentu turėjo mąstymas kaip Dievas. Ne, mes neprarasim ne vieną sielų. Mes visų negalim daryti vieną. Muzikės pagalbą. Pakvietė pagalbos, pašaukė, prašė pagalbos ir savo bendrininkams, kuris irgi turėjo baltas, irgi turėjo komandą, irgi girdėjo užutės, irgi buvo visą naktį vandenyje. Jie atėjo. Iki kol Petras prašė pagalbos, kaip buvo Petras baltas? Kaip buvo Petras baltų patėties? Tušė, bet plapučių, taip? Visas gerai. Neskendė, taip? Prašė pagalbos, atėjo pagalbos, kartu pasimei visi žuvų. O dabar kaip Petras baltas? Skendė. Iš vieną tinklą yra tiek daug žuvų, kad dviejų valtis padėtų skęsti. Dievas daugina tie didelį daugybį žuvų. Nes buvo, Dievas sakė, mes visą tinklus. Petras gavo didžiulį palaiminimą, bet jis gavo mažesnis, negu Dievas norėjo jam duoti. Petras būtų buvo prarado dalis tą palaiminimą, jeigu jis būtų buvo bandė visas laikyti savo. Petras sakė, stop, šitas darbas yra didesnis negu tik man. Čia nėra vien, kad mes turėtum pats didžiausius bažnyčius, čia nėra mūsų tikslas. Mūsų tikslas yra tiems žuvams. Mūsų tikslas yra tie sielų. Tai gal bendradarbiaujame su bendrininkėms ir mes būsim palaiminti daugiau ir jie irgi bus palaiminti daugiau. Skaitim toliau, ką mes matome. 9 eilutė, mat jie ir visus draugus apėmė nuostabą dėl to vauksmo žuvų, kuris jie sugavo. Jie visi, bendrininkams, visi profesionalų žvejys buvo, wow, mes tai niekada nematėm anksčiau. Čia ne dėl Petrų, čia ne dėl Jonų, čia ne dėl tinklų, čia ne dėl valtis, čia netinkamiausia vieta, netinkama laikai žvejoti, netinkama būdų žvejoti. Čia ne logiškai, kai žmogus mąstymą. Tai gal išvedas, čia yra Dievas. Ir nuo to, Dievas gavė visą tą šlovę ir Jėzus tarė Simonui, nebijok, nuo šio žmonės žvejosi. Petras, pagal tu išmoko tavo pamoką šiandien. Sustok daryti tavo gyvenimą tavo būdais. Ar tu esi buhalterė, arba inžinieris, arba varotojas. Sustok būti buhalterė pagal savo pačių mąstymą. Daryki tavo darbės. Dievo būdas, Dievas palaimins. Esate gydytoje, darykite tai, kaip Dievas norėtų, jis palaimins. Esate varotojas, tai, kaip Dievas būtų varotojas, ir jis palaimins. Darykite tavo darbų Dievos būdais. Ir tada palik viso rezultatais jam. Pirma pamoka. Kai tai išmoksi, tada, dabar tu esi pasiruošęs, gavę savo išsilavinimą, dabar imk mano darbas, Petrui. Aš tave tikėsiu su mano darbu. Dabar turėk mano darbu, mano būdais ir aš tuos tą palaiminimą. Sūlygimis būdum sesio šiandien, pastebėkite, kur jūs esate. Dar esate valtyje? Arba jūs jau iššaukė nuo tą valtis? No, nematai žuvams, čia be reikalų, čia be tikslų, čia nevaisingai, ne. Čia ta valtis yra tušis. Išlipsiu ir plauksiu atgal į krantą vieną. Sūlo jums, neiššok nuo valtis, bet imt tą tinklą ir mes dar kartą. Imtas ir klis, ir irk toliau. Darytin tai, ką Dievas nori. Sūlo jums, neginčiate su Dievo įrodymu. Sūlo jums, nedarykit tik pusiau tai, ką jis prašė, bet darykit viską. Nes jeigu tu
išlips nuo valtis, jeigu tu mest visą tinklų, tu pavogai iš save palaimdimą. Tu sumažini Dievo darbą savo gyvenimą. Ne kaltink jam, kaltink save. Siūlo jums, tada irgi duot visą šlovę ir garbę jam. Pirmas žinai, koks esate. Petras, matant Dievo darbus, jis pirmas žino, koks jis buvo. Siūlo jums šiandien būt sąžiningai. Pirmas su save. Pirmas žinai savo, koks tu esi. Pirmas žinai savo, ką tu bandi daryti. Pripažink šiau, ar tu jau esi tas, kuris būti maišininkai valtyje, ar tu esi tas, kuris bando dėl bendr labui eiti per mėn. Siūlau jums šiandien išmokti iš Petro.